Labas vakaras ir sveiki atvykę į Laikykitės ten su Andriumi Tapinu. 33333. Štai toks skaičius neseniai degė mūsų YouTube Laisvės televizijos kanalo prenumeratorių grafoje. Ne 666666, aišku, bet judam tą kryptim. Ir būtų žiauriai smagu, jeigu jūs ne tik tai pasižiūrėtumėte šią laidą, gal net pasijuoktumėte, bet ir spusteltumėte mygtuką prenumeruoti, nes tada mes būtume šiek tiek arčiau jūsų. Ne tiek arčiau, kad būtų toks neaiškus, creepy, cringe jausmas, bet šiek tiek arčiau. Tai jau yra 19 mūsų laida ir tai reiškia, kad mes jau esame sukūrę tiek laidų, kiek vienoje rezonansinėje praėjusios savaitės nacionalinio transliuotojo laidoje Ramūnas Karbauskis kartu pakartojo žodžius mokesčių inspekcija. Tikiuosi, kad mokesčių inspekcijos tyrimas tą patvirtins. Bus patikrinta mokesčių inspekcija. Mokesčių inspekcija puikiai galės labai greitai atlikti šitą tyrimą. Mokesčių inspekcija tai pamatys. Mokesčių inspekcija turi atsakyti klausimus. Aš dar sėkiai kartoju. Mokesčių inspekcija sakys tos klausimus. Laukiam mokesčių inspekcijos tyrimo. Viską sužinosite iš mokesčių inspekcijos tyrimo. Visą tai sužinosite iš mokesčių inspekcijos. Mokesčių inspekcija savo tyrimę gaus. Nes iš tikrųjų reikia vieną dalyką palaukti. Mokesčių inspekcijos tyrimo ir jos atsakymo. Kada mokesčių inspekcija pasakys, kad nuslėptas nors 1 litas ir šitai pasakys mokesčių inspekcija. Tai aš esu visiškai tikras iš mokesčių inspekcijos. Kai tą klausimą atsakys mokesčių inspekcija. Mokesčių inspekcijos. Tai mokesčių inspekcija, ką man dar reikia sakyti, tik tai vienintelio dalyko trūksta. Trūksta mokesčių inspekcijos tyrimo, kad tai patvirtintų. Viskas, ką aš galiu šiandien pasakyti. Reikia tikėti mokesčių inspekciją, kuri atliks tyrimą. Aš taip įsivaizduoju, išeina Edmundas Jakilaitis po laidus ir galvoja, toks, ką aš čia veikiau toj laidoje. Na, bet reikia tikrai, sako Ramūnas mokesčių inspekcijos, reikia ir ką? Senovės baltų žinių išmintis byloja. Jeigu 19 kartų pakartosi savo priešo įstaigos vardą, jo galva nuriedės. Dainorai Bradauskai, ačiū ir sudie. Bet panašu, kad iki jubiliejinės 25-osios laidos galim ir neištraukti. Nes, žinot, labai sunku konkuruoti rinkoje, kai, pavyzdžiui, per Panoramą pasako daugiau juokingesnių dalykų per dieną, negu mūsų scenaristai gali sugalvoti per savaitę. Įsivaizduokit, atsisėda Marius Žiedas toks, jaunas Leninas ir varo. Seimo vagilka iš darbdavio seifo 1300 eurų pasiėmė, sveikatos apsaugos ministro patarėjas Katikė 300 000 ant skaičiaus pastatė ir nepaėjo, o buvęs mokesčių inspekcijos šefas Dainoras Bradauskas žinojo, kas čiulpia guogai papą ir laikė paksisus iš konkolų. Tai, kaip su tokiu srautu mums konkuruoti? Aš gyvenu ir stebiuosi. Ir ne tuo, kad Bradauskas paėmė paksistus biškių už konkolų, ne, aš labiau iš tikrųjų stebiuosi tuo, kad jis paneigė gamtos dėsnius ir sugebėjo atrasti konkolus pas labiausiai bekiaušį visų laikų Lietuvos politinį darinį. Ir be to dar jis visiems Lietuvos vyrams vaizdžiai priminė, kad reikia tikrintis. Herojus, o mes iš darbo atleidžiam. Vieni rankose laiko paksistų konkolus, o mes jau faktiškai rankoje turėjom naują laidą ir naują Laisvės televizijos veidą. Valstiečių ir žaliųjų koordinatorius iki sausio pabaigos žadėjo pateikti 3 laidų formatus, kuriuos galėtų vesti Greta Kildišienė. Deja, kaip sako klasikai, that escalated quickly. Blogas naujienos Seimo nariai pylėsi tokių srautingų domkratų, kad jei nebūtų pakakę iš seifo paimtų pinigėlių, tai kita bloga žinia būtų turbūt, kad ji yra apiplėšusi anykščių siauruką, dar kita, kad jinai yra Džeko Skirdiko reinkarnacija ir galiausiai Lietuvos rytas būtų pranešęs, kad ji yra gerai užsimaskavęs Romas Zamolskis. Ir jau galų gale jau pati viešpatie apsaugok, blogiausia naujiena būtų, jeigu paaiškėtų, kad būtent ji buvo sukūrusi visas Radži repertuaro dainas. Bet nuo to mums negeriau. Nes aiškėja, kad operacijai Greta dėja įvykti nebuvo lemta. Kaip sakoma, game over. O mes grįžkime prie pagrindinio veikėjo, valstiečių Romeo, agrokoncerno Otelas ir naisių Hamletas. Šioje istorijoje maestro rožėmis nepakvipo. Greičiau jau natūraliomis trąšomis, kuriamis agrokoncernas neprekiauja. Jeigu tai meilė, geriau nereikia. Jeigu tai politika, gal kaip nors ačiū. Jeigu tai vyriškumas, gal sekantis. Ir tas mūsų nekartą rodytas video apie Ramūną pasirodo buvo pranašiškas. Tu sakei, nori būti tik tai su manim. Tu sakei, kad mylėsi visą širdim. Aš tikėjau tavim, bet man regis, tu esi melagis.
Laidoje mes turėjom naisinukės pasitikėjimo sloiką, iš kurios riupteldavo kas iki, kai valstiečiai nuvildavo. Sloiko nebeužtenka. Tai va. Nes jeigu taip ir toliau viskas vyks, kanistras virs statine, statine cisterna, o gali būti, kad šiemet Laisvės televizija bus priversta ir statyti pasitikėjimo naisinukės terminalą. Nes valstiečiai dar garo dar duos, ypač po epinės Ramūno kalbos. Komradai, tankinkim gretas. Netenkinkim, ponai, o tankinkim. Nesuklyskim. Puolimas prieš mus yra nuožmus ir negailestingas. Už tai ir išgerkim, už sutankytas gretas. Puolimas prieš mus yra nuožmus ir negailestingas, bet mes kausimės ir mes nugalėsim. Žinot, toks mažos agrarinės valstybės wannabe Churchillis. Bet perfrazuojant tą patį Churchillį, karts nuo karto Karbauskis atsitiktinai užkliūna už tiesos, bet atsikelia, pasipurto ir nužingsniuoja toliau. Su to ir sveikinu mūsų jauną demokratiją. O dabar, kaip sakoma, laužiančios naujienos. Įvyko tai, ko niekas jau seniai nebesitikėjo išvysti. Ne Bredas Pittas ir Angelina Jolie neatnaujino santuokos. Ne Ramūnas Karbauskis nepasakė, atsiprašau, suklydom. Ta prasme, realiai atsiprašau, o ne atsiprašau, bet visus, kurie trukdo dirbti, nutrenks perkūnas. Tai nesiskaito. Ne, Antanas Kavaliauskas negrįžta į Lietuvos rytą, o iš tiesų po ilgos pertraukos vėl susitiko Lietuvos ir Lenkijos užsienio reikalų ministrai. Va, kur yra įvykis. Dabar pakelkite rankas salėje. Kas galėtų pasakyti Lenkijos užsienio reikalų ministro pavardę? Tai yra Vitoldas Vaičikovskis. Štai jis. Ir štai jums atsakymas, kur dingo buvęs Lietuvos ūkio ministras Evaldas Gustas. Jis pakeitė pavardę ir įsidarbino Lenkijos užsienio reikalų ministerijoje. Vargas tau Lenkija. Lenkų ministras jau spėjo išgarsėti, išradęs naują neegzistuojančią šalį San Escobarą. O buvo taip, Vaičikovskis sausį dalyvavo Jungtinių tautų saugumo tarybos posėdėje ir grįžęs gyrėsi, jog buvo pirmas atvejis Lenkijos diplomatijos istorijoje, kai buvo užmegzti ryšiai su kai kuriomis pasaulio valstybėmis, pavyzdžiui, Belizu ar San Escobaru. Audronė Pitrėnienė, Šilutės rajone plaukiojusi Merkiu ir Ūla, džiūgavo tikriausiai, kaip džiūgauja Lietuvos slidininkai žiemos olimpiadoje aplenkę Gajaną. Jos geografijos žinios jau nebėra tokios apgailėtinos, nes žinia geografijoje, kaip ir Lietuvos slidinėjime, svarbiausia dalyvauti, nelaimėti. Merkys ir Ūla bent jau iš tikro egzistuoja. Na, ne ten, bet kažkur egzistuoja. Na, susipainiojo žmogus. Ar narkos persižiūrėjo, čia jau nebesvarbu. Internetai Lenkijoje pašėlo. Per vieną dieną grotažymę San Escobar. Susidomėjo 2 milijonai žmonių. Buvo sukurta fikcinės valstybės San Escobaro vėliava, himnas, dienraštis ir netgi avialinijos El Niño Airlines. Viva la komendante! Ir netgi Twitterio feede San Escobaro atstovas labai džiaugiasi, kad Lenkija pirmoji pripažino jo valstybę. Tai štai taip sparčiai vyksta procesai ir aš tikrai nenustepčiau, jeigu, pavyzdžiui, Tesla savo gigafabriką statytų būtent San Escobar'e. Na gerai, bala nematė to San Escobaro. Greitai ir Lenkija bus mums tiek pat pažįstama, kaip ir neegzistuojanti šalis. Kiek iš jūsų gali pasakyti, galbūt, pavyzdžiui, Lenkijos prezidento pavardę? Ne Biedronka. Ir ne Pilsudskis. Tai Andžejus Duda. Ir jeigu jau į tai pasisuko kalba, pakelkim rankas visi, galbūt, kad žinot, Estijos ir Latvijos prezidentų pavardės.
Jūs per televizorių ekranų ir per kompiuterį irgi galite pakelti rankas. Truputį krypį atrodo, kai jūs tą ranką keliat, bet, tebūnie. Ir apskritai, ar prezidentai vadovauja tom šalims, ar prezidentės. Na, čia dar turbūt ir stringa kai kur. Ir taip išeina, kad iš visų kaimininių valstybių vadovų mes geriausiai žinom 2. Juos tai jau tikrai žinom. Nėra gerai. Ne, gerai, kad juos žinom, bet gal galėtume ir kitus žinot. Taigi, susitiko Linkevičius ir Vitoldas Vaičiukovskis po labai ilgos pertraukos. Tokios ilgos, kad per tą laiką Lietuvoje buvo nufilmuoti dar 7 serialo Giminės sezonai, o Jonas Snow spėjo žūti ir vėl prisikelti. Kas atsitiko, kad santykiuose su Lenkija staiga stojo tokia žiema, kad visi mokslininkų perspėjimai apie 3 metus kylančią planetos temperatūrą nesugeba jos ištirpdyti. Būkime atviri. Na, mes apskritai kaimynais domėmės tik 2 atvejais. Kai pas juos išmeta pigesnių kalafiorų ir kai reikia balsuoti Eurovizijoje. Per 1000 metų Lenkijos kultūros turbūt ji nesugebėjo tiek pasiekti auditorijos, kiek pasiekė viena mergina su sviestu daranti tai, ką turbūt daro ūkyje su sviestu, aš nežinau. Ir visais kitais atvejais turbūt giliai dzin, kas ten darosi. Net ir apie Lenkus žinome, tikrai labai mažai. Žinoma, politologė Asta Bautkutė viename iš savo interviu atskleidė, jog svarbiausias šiuolaikinio Lenko portreto akcentas yra ūsai. Kokių dar mitų galėtume pažerti apie mūsų mylimus kaimynus? Kad jie vis dar miega ir sapnuoja, kaip čia atsiėmus Vilnių. Tada atsikelia, daro atsispaudimus ir murma panosim. Vilno naša, Vilno naša, Vilno naša. Kad pirmas dalykas, ką atsibūdęs padaro Lenkas, tai persižegnoja, o po to eina valgyti flekų. Kad Lenkijoje kariuomenėje visi tarnauja tankistais, o tankė privalo būti šuo. Ir kad Lenkijos miškuose vis dar gyvena Pilsudskio ar tai Prževalskio arklys. O kai reiktų paminėti žymiausių šiuolaikinių Lenkų rašytojų, režisierių, mokslininkų, dailininkų pavardes, stotų tokia nejauki tyla. Nebent kas nors tyliai pasiteirautų. Tai šitą su ūsais. Ir ar Mickevičių galim užskaityti už Lenką, ar ne? Galima, jeigu portretuose pripiešim ūsus. Tada tikrai žinosim, kad Adomas Mickevičius yra Lenkas. Iš didžiausių Lenkijos kultūros pasiekimų turbūt galime paminėti tik Witcher 3 žaidimą. Kas iš esmės nėra blogai. Nes Witcher 3 yra labai gerai, o bardzo dobrze. Bet nuo ko prasidėjo nesutarimai? Prisiminkim gilią istoriją. Viskas prasidėjo nuo Dokim Garo. Taip, 1325 metais Gedimino dukra Aldona nutekėjo į Lenkijos karaliaus dvarą Krokuvoje ir ten sukūrė dvario kapelą, kuri ją linksmindavo, o Aldona diriguodavo. Potraukis diriguoti Lietuvos karalienėms, kaip žiūriu, nepraėjo ir iki šiol. O Lenkams nepatiko. Visas šitas grainimas, sakė Lenkai, yra barbarų tėvų auklėjimas. Ir santykiai nesusiklostė, kol man neužsuko kryžiuočiai ir staiga Lenkai su lietuviai susivienijo. Greičiau nei tu pasakytum, bardzo dobrze. Toliau žinot, kas buvo. Mūsų nuomonė, per Žalgirį Lenkai tik meldėsi, o viską padarė lietuviai. Jeigu paskaitytume Lenkijos analus, truputį atvirkščiai. Nujojo iki Griunvaldo vyrai, subaladojo kryžiuočius, kaip koks Tanoka Berdas, Žalgiris, ir šitą mūšį žino kiekvienas. Mūšį, kurį jeigu mes būtume prakišę, labai realu, kad kokį jau 40 metų būtume ES nariais. Ir mūsų laida vadintųsi Nelaikykitės ten su Andriumi Tapinu, o Machen Sie weiter mit Andreas Tapin. Vis dėlto, tokios grinai tautinės nesantaikos nebuvo, kadangi jai nebuvo laiko. Abiejų tautų respublikoje, nuostabiausioje šalyje, laiko užtekdavo tik tam, kad seimeliuose užvetuotum bet kokį pasiūlymą. Įsivaizduokit, jeigu tai būtų šiais laikais, teikia Saulius Skvernelis biudžeto projektą, o koks nors, pavyzdžiui, Gražulis atsibunda, įsiveržia ir sako, liberum veto. Pats nesupranta, ką sureikia, bet biudžeto nėra. Su tokiais funkciniais sutrikimais abiejų tautų respublika negalėjo ilgą laiką tempti. Ypač, kai šalimais buvo stiprus ir godus kaimynai – Prūsija, Rusija ir Austro-Vengrija, kurios imperatorė Marija Tereza buvo labai jautri moteris ir netgi apsiverkė, kai reikėjo palaiminti pirmąjį mūsų Žečpospolitos pasidalijimą.
Apsiverkė, bet palaimino. Mažutė. O tada mūsų ir Lenkų tarpusavio meilė ėmė po truputį blėsti. Nors kartais ir pasitaikydavo tų bandymų ją vėl įkurti. Na žinot, kaip seniai išsiskyrusiai porai. Eini savo gatve, pamatai seną meilę ir aistra vėl įsiliepsnoja. Kaip Kurlianskiui su Masiuliu. Ir Bradausku. Ir Gapšiu. Faktiškai vienos lyties partnerystės įstatymas galėtų būti pervadintas Kurlianskio ir jo partnerių, kurie ima už konkolų vardu. Lietuvos ir Lenkijos santykiuose 2 tokie buvo bandymai. 1831 ir 1863 ir jie buvo paskutinieji. Rusams numalšinus sukilimus mirė ir bajoriškoji abiejų tautų respublika. Lietuvoje ėmė rastis naujas elitas, nors dar iki žurnalo Žmonės pasirodymo buvo likę 100 su viršų metų, bet tą spragą ėmė pildyti apžvalga Žemaičių ir Lietuvos, Aušra, Varpas ir kiti spaudos organai. Naujasis elitas ėmė gaivinti lietuvių kalbą, kurią tuomet kalbėjo tik valstiečiai. Vat kaip pagalvoji, įdomi ta gamta, nes dabar valstiečiai kalba taip, kad jų neįmanoma suprasti. Ir aišku, jeigu jau kalbi lietuviškai, tai nebekalbi lenkiškai. Kažkaip taip painiai tuomet žiūrėta į dvikalbystę. Maždaug taip, kaip socialdemokratai dabar žiūri į anglų kalbą. Įtariai ir iš tolo. You know touch me, I know spell you. Viso šito kulminacija buvo atkurtos abiejų šalių valstybės ir čia reikėtų papasakoti vieną dalyką. Buvo saitų. Buvo, tikrai, tik pagalvokime, pavyzdžiui, 2 broliai Narutavičiai. Vienas vasario 16 akto signataras, kitas pirmasis Lenkijos prezidentas. Čia maždaug taip pat kaip Kšištofas žaistų už Žalgirį, o Dariušas už Lietuvos Rytą tuo pačiu metu. Saitų buvo, bet jų buvo vis mažiau. Ir Vilniaus okupacija juos su visam nutraukė. Iš buvusios šeimos ir meilės liko tik triukšmingas skyrybų procesas. Su Vilniumi tai yra tas pats kaip su buvusiu Gretos Kildišienės vyru, kai lietuviai išsikraustė iš buto, leido pagyventi Lenkams, bet kai užsimanė sugrįžti, Lenkai padavė juos į teismą ir dar paprašė alimentų už miesto priežiūrą. Diplomatinių santykių atkūrimas Lenkams pagrasinus pogrebnojiškų kumštukų prieš žmoną 1938 metais po Lenkijos ultimatumo šilumos irgi neužveisė. Ir netgi tas faktas, kad Kauno sporto halės sienų gelžbetonėje yra iš Lenkijos importuotos metalo sijos, dėja nepadeda. Na, po to stojo ilgi okupacijų metai, kai apie Lenkus prisimindavom tik iš serialo 4 tankisto ir šuo, kur vienas tankistas beje buvo gruzinas, o šuo irgi ne Lenkas. Romantika į mūsų santykius sugrįžo atkūrus nepriklausomybę. Lenkai vieni iš pirmųjų mus pripažino, autonomininkams iš Šalčininkų ir Eišiškių pasakė, prašom panovė, ale to jest nelegalne. Lenkai labiausiai mus rėmė kelyje į ES ir NATO. Mūsų prezidentai Valdas Adamkus ir Kvasnievskis dviese tarpininkavo pirmosios Ukrainos oranžinės krizės metu, kiaurą naktį sodindami ukrainiečių politikus prie bendro stalo. Vilnių pradėjo lankyti minios Lenkų turistų, o kiekvienas vilnietis išmoko bet kuriuo paros metu lenkiškai parodyti kryptį į Ostrabramą. Kartu pradėjom svaigti apie Rail Baltica ir kitus infrastruktūrinius projektus. 10 metų jau svaigstam. Dar svaigsim dar kokį 20. Mažeikių naftą pardavėm ne kazakams, ne rusams, nors buvo tokių, kurie labai norėjo prie to, bet būtent Lenkams. Viskas buvo ore ir šokolade ir bam! Šiaip jau problema su pavardžių rašymu buvo užprogramuota dar tik skaičiuojant 3 metus nuo nepriklausomybės. Mes pažadėjom Lenkam, kad leisim pavardės rašyti taip, kaip nori jų savininkai. Na, o tada eina kalbos, kad kažkas iš klerkų paskaičiavo, kad čia reikės įsigyti labai daug naujų rašomųjų mašinėlių su perbraukta L ir kitokiomis cekavomis raidėmis. Pinigų nėra, šalis jauna, nu gal palaukim. Lenkai pasakė, palaukim. Mašinėlės pakeitė kompiuteriai ir spausdintuvai, kuriuose papildomas rašmuo nieko nekainuoja, vis dar laukiam. Nes į kovą stojo tautinės nekaltybės saugotojai. Ir kai Vilniuje lankėsi tuometinis Lenkijos prezidentas Komorovskis, Seime lyg tyčia įvyko balsavimas dėl Lenkams pažadėtojų pataisų ir viena tokia partija, kurios pavadinimo neminėsim, bet jame yra žodžiai Tėvynė ir Sąjunga, tas pataisas sužlugdė. Ir va tie patys dabar, kurie kryžium gulasi už Lenkiją kaip už mūsų svarbiausią strateginį partnerį. Tai jūs turbūt prisiminkit, ką jūs darėte šiek tiek neseniai. Jaučiat? Tu pasikvieti kaimininės šalies prezidentą, pažadė jam furšetą, o kai Salkinas atvažiuoja, sakai, sorry guys, biški prisvilo čia viskas, gal tu ateik kitą kartą. Komorovskis atvažiuoja kitą kartą, o jam Lietuvos vadovai sako, pas mūsų sanitarinė valanda, susitikti negalim. Ir nesusitinka. Buvo toks atvejis. Atvažiavo Lenkijos prezidentas,
nesusitiko nei prezidentė, nei premjeras, nei Seimo pirmininkė. O taip ir pasninkaujam iki šiolį. Ir stebėmės, kodėl mes Lenkam neįdomus. Kadangi tai buvo paskutinis tokio aukšto rango vizitas. Dabar mūsų vadovų susitikimai primena parodiją. Prezidentai Grybauskaitė ir Duda paskutinį kartą susitiko Kroatijoje, o buvęs premjeras Butkevičius su Lenkijos premjere vienintelį kartą susitiko Ulan Batore. Realiai, Ulan Batore, Karlai, Ulan Batore. Ten vyko kažkokia konferencija. Tarp Varšuvos ir Vilniaus 500 km, o jūs susitikinėjate Ulan Batore. Taigi sėdat į Lietuvos geležinkelių traukinį ir po savaitės jau Varšuvoje. O Lenkijoje vyksta labai įdomus dalykai. Dabar ten iš tiesų ne piragai. Nuo 2015 metų, kai į valdžią atėjo PIS, taip, partijos Pravo į Spravedlivoš trumpinys yra PIS. Ir aš nematau nieko čia juokingo. Nes mūsų partijos Tvarka ir Teisingumas trumpinys yra TIT. Ir ką? Ir nieko, jie angliškai nemoka. Nesakykite jiems. Nesakykite, nes Rolandas susinervins baisiai. PIS, vadovaujama Jaroslavo Kačinskio, surinko absoliučią daugumą. Jiems nereikėjo eiti nei į koaliciją su arogantiškais dešiniaisiais ar darbo grupėse įstrigusiais kairiaisiais. PIS valdymo pradžioje konstitucinė krizė. Paskirti savi konstitucinio tribunolo teisėjai, apribotos jų sprendimo galios, ES institucijoms apskritai parodyta špėga. Paklaustas, ką jis mano apie europinę reakciją, Kačinskis pasakė, kad Briuselio kritika jį juokina. Ir tokių krizių Lenkijoje ne viena ir ne dvi. PIS ėmė griežčiau valdyti žiniasklaidą, iš Pašalvonijo, iš valstybinių žiniasklaidos priemonių daugiau nei 100 žurnalistų. Na, pas mus vos vienas kitas yra išvarytas ir tas pats dar sukasi. Ačiū Jums labai. Remkit Laisvės televiziją Patreon platformoje. Grįžtam į Lenkiją. Norėta prastumti įstatymą draudžiantį abortus. Gauta jakį nuo tautos, kai tūkstančiai Lenkų išėjo į gatves protestuoti. Susikiškit savo moralizmą į vieną vietą, kur saulė nešviečia, brangieji politikai, pasakė Lenkijos žmonės. Praeitų metų pabaigoje atsirado siūlymai uždrausti žiniasklaidai eiti į parlamentą. Va, kur gera mintis. Iš tikrųjų, ko žurnalistams parlamente? Kaip trukdo dirbti? Opozicija protestavo prieš tai blokuodama šių metų biudžetą, o valdantieji tiesiog perkelė sprendimo priėmimą į kitą salę ir net neleido žiniasklaidai jo užfiksuoti. Ir netgi tada, kai Lenkai turi daugiau laiko protestuoti dėl visų šitų nesąmonių, nei dirbti ir megzti kailinukus, Lietuvai Lenkija yra itin svarbi partnerė. Kai visose aplinkinėse šalyse, Vengrijoje, Čekijoje, Slovakijoje yra jaučiamos aiškios pro-putiniškos nuotaikos, Lenkija laikosi labai aiškios priešingos nuostatos. Ir nekartą yra paskelbusi, kad yra pasiruošę ginti Lietuvą. Pasižiūrėkite į žemėlapį. Matot? Toks siauras tarpukas tarp Kaliningrado srities ir Baltarusijos. Tai yra vadinamasis Suvalkų koridorius. Būtent į jį ir būtų nukreipta, nedaug dieve, pagrindinė Rusijos karinio smūgio galia. Kadangi tik per jį pas mus gali atvykti NATO sąjungininkai. Na, žinoma, jie dar gali važiuoti iš Bilistoko į Kauną su Lietuvos geležinkeliais. Bet labai gali būti, kad jie atvyks mūsų gelbėti, kai Lietuva jau dar kartą bus atkūrusi nepriklausomybę po 50 metų. Kita vertus, na, tikrai geras būdas perkrauti dvišalių santykius. Gerai, žiūrim, toliau žemėlapį. Pro kur eina mūsų visi keliai į Europą? Per Lenkiją. Galima, žinoma, daryti tokį lankstą per Latviją, Estiją, Suomiją, Švediją, Zundo sąsiaurį ir Daniją. Toks mažutis lankstas. Vien tam, kad nereikėtų tos prakeiktos W raidės akise regėti. O gal vis dėlto mūsų saugumas ir strateginė partnerystė yra svarbiau nei keletas lingvistinio celibato mėgėjų. Žinoma, yra dar ir kitų kenkėjų, kurie ėda dviejų artimų šalių santykius kaip Kolorado vabalai bulves. Ir jie įsikūrė ne kur kitur, Gedimino 53, Seimo rūmai. Nes nėra kitos partijos, kuriai taip pakenktų geri Lietuvos ir Lenkijos santykiai kaip Lenkų rinkimo akcija ir jos Voldemortas. Ko vertas vien jau Seimo nario Zbignevo Jedinskio pareiškimas, kad reikia mažinti gynybai skirtos lėšos ir pasirašyti nepuolimo aktą su Rusija. Ir blogiausia, kad Kremliaus propagandistai stūgaus, kad tai siūlo Lenkas. Na koks tu Lenkas? Tu esi Jedintvinskis. Su ūsais. Galime pasiūlyti ir kitų dalykų, kurie galėtų atitirpdyti žiemą mūsų santykiuose.
Kodėl iš keistos užmaršties neištraukus 2 kartus Nobelio premijai nominuotos rašytojos Elzės Ožeškienės pasirašinėjusių slapyvardžių Gabrielą Litvinką, kuri taip gražiai aprašė druskininkų gydyklas. Išganingi šaltiniai gydo visas ligas, dėja tik tai vienos negydo – smegenų nevaisingumo. Gabriela Litvinka jau praėjusio amžiaus pradžioje žinojo, kas bus Lietuvos Seimo sveikatos reikalų komiteto pirmininkė. Kodėl nepadarius bendrų renginių, programų ir projektų skirtų mūsų bendram poetui Adomui Mickevičiui ir vieninteliam Vilniaus universitetą baigusiam Nobelio premijos laureatui Česlovui Milošui, Radviloms ir Radzviloms, Gedraičiams ir Gedroicams, visam mūsų abiejų tautų respublikos bajoriškam paveldui, kodėl net gaivinus Jadvygos ir Jogailos istorijos, imam ir paieškom kokias nors Lenkės ir pasiūlom jai mūsų svajonių jaunikį. Taip? Taip jis. Marijus Mikutavičius pasiaukotų dėl Lietuvos. Pagaliau ir pasimokyti kaimynų kalbos mums tikrai būtų ne pro šalį. Jeigu nepradėsim skaityti Henriko Sinkevičiaus originalo kalba, tai bent jau Biedronkoje galėsime švariai paklausti, ailė koštuoja kalafiorai. Gal ne pats švariausias tarimas, bet aš bandau. Na, žinoma, yra tų lietuvių ir lenkų draugijų, intelektualų klubų, bet jie verda savo sultis sėdėdami uždariuose renginiuose ir dūsaudami, ak, Žečpospolita, ak, abiejų tautų respublika. Draugų reikia. Ir daug lengviau draugauti su tais, su kuriais tave sieja bendra istorija ir bendra kultūra. Pripažinkime, Lenkai mums reikalingi gerokai labiau negu mes jiems. O pirmą žingsnį visuomet žengia tas, kuriams tos draugystės reikia labiau. Ir labai norėtųsi su to pasveikinti mūsų jauną demokratiją. Mūsų laidoje metas svečiui. Viešnia, apie kurią visi žino, kurią visi tikrai yra girdėję. Vienintelė ir nepakartojama. Seimo narė Aušra Maldeikienė. Jūs gausit apkaltą, skrisit iš Seimo. Nes gali daug ką padaryti, bet jeigu atimsit iš Vinkaus jo gėles, tai pamatysit, ko dar nebuvo. Nu tai va, tai aš be Karbauskio išsisukau. Bet yra, kas neišsisuko. Nu va, kitom sunkiau sekasi. Aš, ta prasme, sakiau ir per rinkimų kampaniją, kad aš geriu ir gersiu ekonominės minties istoriją. Ir dėl to aš tave ir mokiau. Aš ateinu ir pasižiūri, ir kokie blogi žurnalistai. Tu susireikšmini. Man prašom brangių vyrų paduoti. Nes ten pigus kažkokie vyrai. Bet šitą... Vienintelė padėka, kurios aš noriu už visą savo gyvenimą, kad žmonės idiotų į Seimą nerinktų. Viskas, daugiau nieko. Jūs matėte dabar tik tai labai trumpą gabaliuką su gerbiama Seimo nare Aušra Maldeikienė. Visą interviu galite peržiūrėti jau dabar. Na, arba šiek tiek vėliau. Paspaudę nuorodą video aprašyme, kuris yra jūsų kompiuterio apačioje. Va, ten spauskit. Kągi, o mes keliaujame toliau. Kaip man patinka dvasingi žmonės? Labai patinka. Labai patinka. Bet tik tada, kai jie prie manęs nelenda. Čia tas pats kaip odekolonas. Man patinka, kai žmonės dvelkia odekolonu. Bet kai prie manęs lenda žmogus, kuriam tvoskia odekolonas iš gerklės, man jau mažiau patinka. Ir vat, yra tokių daug pavyzdžių. Ir man keista kartais, kai tie dvasingi žmonės nori tave per prievartą, jeigu reikės, pakilėti iki savo dvasingumo lygio, kitaip nieko nebus. Jeigu reikės, per prievartą pakilės įstatymais ir repliam, bet padarysim, kad būtum tų svolačiau dvasingas. Ir mūsų vaikus dabar dvasingais darys naujoji valdžia, kuri panašu yra šventai įsitikinus, kad turi absoliučią teisę aiškinti žmonėms, kaip gyventi teisingai. Ir kad galbūt inkvizitorius Torquemada gal ir visai neblogai mąstė, kad su juo nesutinkančius reikia deginti ant laužo tol, kol persigalvos. Na, bet tebūnie, tegu daro jie, ką nori, kol nelenda prie vaikų. O bet tačiaugi ne. Valstietės Rima Baškienė ir Agnė Eretikų Kūjis Širinskienė Seime surengė konferenciją Dvasingumas švietimo pertvarkos pagrindas.
Kaip ekspertą pasiėmė tokį mokslininką Joną Kėvišą, kuris patekęs į tokią šventą vietą kaip Seimas, iš karto pradėjo kalbėti dvasingumo pavyzdžiais. Pagarba žmogui, žmogaus asmenybės orumo samprata. Va šitie visi dalykai turi būti. O jeigu šito nėra, jeigu mokinys gali primušti mokytoją, arba Seimo narį pasisodinės kažkas egzaminuoti ir įtikinėti, kodėl tu neprisipažįsti, kad tu meluoji, nu, tai irgi tokie, žinot, va, apie dvasingumą čia irgi reikia, čia irgi dvasingumo tam tikras lygmuo yra. Bet vienoje rankoje, kai mušami mokytojai, o kitoje rankoje bandiūgo žurnalistai kamantinėja tautos vadus. Quo vadis Lituanija? Kur mes nusirytom? Nebeliko nei doros, nei moralės ir ne tik čia. Dar ta prakeikta demokratija koja kiša. Tai su žmogaus demokratėjimu mes šiandien turim labai rimtų problemų. Ir problemos ne dėl to, kad mes nenorėtume ar būtume prieš demokratiją, o dėl to, kad mums sunkiai sekasi ir ne tik mums, visai Europai sekasi sunkiai sukurti ugdymo dvasinius pagrindus, apibrėžti ugdymo dvasinius pagrindus. Ne, čia maždaug, mes ne prieš demokratiją, gal truputį, kol netrukdo, kai jau trukdo, tai tada mes jau kažkaip jau sudemokratėjom per nedaug. Dvasingumo ekspertas labai rimtas. Jis prisistato Lietuvos edukologijos universiteto profesoriumi, bet Leu purtosi jo paties kaip maro. Leu prorektorius tvirtina, kad profesorius jau 2 metai pas juos nebedirba ir jų specialistai nekelia tokių hipotezių, kad demokratija gali trukdyti asmens dvasingumui. Na, kai jau Lietuvos edukologijos universitetas tavęs išsižada, tai žinok, va čia yra skardis, o tu va čia esi jau. Tokį viražą Švedijos mokslininkai dar vadina, kai tiek prisibazarini, kad tavęs įsižada Hebra manevru arba Guogos aksioma. Bet štai profesorius Kėvišas, jisai nori nešti dvasingumą į mokyklas. Ir kodėlgi ne? Jis turi visus kredencialus. Jis yra baigęs Maskvos pedagoginį institutą. Vėliau, kaip rašo savo biografijoje, 98 metais baigė mokslų daktaro disertaciją užsienio universitete. Bet universiteto neįvardė. Koks universitetas profesorius linkęs nutylėti? Kaip ir tą faktą, kad jo suteikto mokslinio laipsnio Lietuva ilgą laiką nepripažino. Sakė, kas čia? Nes tas mistinis užsienio universitetas, ne Harvardas, ne Oksfordas, ne Upsala, ne. Jis yra Minsko Maksimo Tanko valstybinis pedagoginis universitetas. Ir atkreipkite dėmesį, mes kalbame ne apie gūdų sovietmetį, o apie 98 metus, kai duris jau beldėsi naujas tūkstantmetis. Va, kur yra tikrasis protų ištekėjimas. Bet grįžkime prie dvasingumo konferencijos. Agnė Širinskienė konferencijoje degina napalmu. Tas pačias žinias, kad ir chemijos žinias, galima panaudoti kurti biologiniam ginklui. Tačiau šiuo atveju tos mokslo žinios, kurios nėra pagrįstos vertybinė nuostata ir požiūriu į žmogų kaip vertybę, be abejo, kad jos tampa aklas. Čia jau nėra ką ginčytis. Jeigu jūsų vaikas rytoj grįš iš mokyklos ir pasigirs, kad gavo iš chemijos 10, vožkit jam su diržu ir kad kuo greičiau išmuštumėt visus biologinio ginklo pradmenis iš galvos, nes žinokit, auga antras daktaras Mengelė. Ir čia ne tik chemija. Nesulaukia Baškienės ir Širinskienės įdvasinimo, inžinieriai konstruos tik robotų žudikus. Nedvasingi programuotojai kurs tik virusus. Nedvasingi kompozitoriai kurs tik dainas Radžiui. O nedvasingi teisininkai įsitaisys Seime. Bent jau čia sveikatos reikalų komiteto pirmininkė yra savikritiška. Kas mums Seime yra aktualu, tas pačias žinias, kurios yra teisės žinios ir išmanimas, mes įmanoma panaudoti nusikaltimams pridengti. Labai aktualu Seime, iš tikrųjų. Kaip matome, situacija su dvasingumu yra kritinė. Todėl reikia skubiai priimti operatyvinį švietimo įdvasinimo paketą. Mūsų siūlymai. Pirma,
Kiekviena pamoka nuo šiol mokyklose turi prasidėti nuo rožančiaus ir aukų perkūnui. Nes, žinot, valdžia iki galo dar nėra įsitikinus, kas ten viršui gyvena ir nenori su nei nuo viršininkų pyktis. Tai tam bus skirta 40 minučių pamokos, nes kuo mažiau mokslo, tuo mažesnė tikimybė, kad Lietuvoje valdant valstiečiams bus sukurtas biologinis ginklas. Mes to nenorim. Antra, sparčiai krentant pasitikėjimui ir mokytojo profesija, ir bažnyčia, jaunajai kartai įdvasinti, perduoti žinias ir užmėgsti dialogą turėtų būti skiriami tik tie žmonės, kurie yra matę gyvą Pilsudskį ir vakarais vis dar pučia į elektros lemputę, norėdami ją užgesinti. Jie yra geriausi mūsų jaunosios kartos auklėtojai. Trečia. Dabar moksleiviams priimti pirmąją komuniją, kaip žinia, kainuoja 28 eurus. Tai kas čia yra per laukinis kapitalizmas? Prie Ruso net ir dvasingumas buvo pigesnis. Reikia daryti nemokamai, o gal apskritai panašu, kad reikės primokėti vaikams, kad jie tik tai eitų. O po to visi draugiškai apeinam keliais 3 ratus aplink dvasingumo bastioną Seimą ir pasiplakam visi kadaginiam vantom, nes vėlgi, kad tas ant to būtų. Per kančias į dvasias, kaip sakoma. Na, o žmonės kalba, kad jeigu tu pildydamas dėl komunijos 28 eurų prašymą parašai, kad labai gailiesi, tai čia kaip su bauda. Gali mokėti pusę minimalios baudos. Ir ketvirta. Reikia būtinai panaikinti informacijos pamokas, nes kompiuteriai gyvena velnias. Vietoj to bus dvasingumo valandėlės, kuriuose mokiniai mąstys apie iškrypimus, kuriuos atneša demokratija ir kad laisvė yra grėsmė, todėl visi turi daryti tai, ką jiems sako dvasingi žmonės. Ir be abejo, dvasingumas yra galimas tik per krikščionybę. Kitaip nesiskaito. Deja, taip, bažnyčios įtaka mažėja, bet ne globalizacija, ne technologijos, ne laisvė rinktis ir netgi ne Pokemon Go yra pagrindinė to priežastis. O tokios Širinskienės, Baškienės ir Kėvišai, kurių operacinė sistema Davatka užstrigo ties viduramžiais. Ir jos tu nebeperkrausi, net ir daužydamas per galvą su Lietuvos konstitucija, kurios 26 straipsnis sako, niekas, Karlai, o niekas šitoje valstybėje negali versti pasirinkti ar išpažinti religiją. Na, o dabar rimtai, jeigu čia buvo nerimtai iki to. Niekas nekvesionuoja, kad krikščionybės indėlis į mūsų civilizacijos raidą yra didžiulis. Bet iš tiesų tai nei mes, nei Kėvišas, nei Širinskienė nešnekam apie krikščionybę, o apie politinį oportunizmą ir manipulacijas, kurios kaip ir visos didžiosios apgavystės nevykdomos tiesmukai, o įvelkomos į kažkokį pašvinkusi vertybinį apvalkalą. Ir ši apgavystė veikia, nes žmonės pradeda tikėti, kad jūs iš tiesų, ponai, kovojate už krikščioniškas vertybės. Bet iš tikrųjų jūs esat įžūlus avigalviai, bet kokią kainą norintis užlipti dar aukščiau. Jūsų dvasiškumas yra tokios pat vertės, kaip ir jūsų disertacijos parašytos Minsko universitetuose, kaip metus ant saulės prastovėjęs litras pieno, kaip 3 kartus daužtas ir nebeužtvedantis pirmas golfas, kaip pirmakursių selfiukai iš bibliotekos, rodantis, kaip jie visus metus mokosi ir kokia trauma yra sesija, kaip Viktoro Uspaskicho knyga apie pasaulio energiją ir krūva kitų gerų daiktų. Papasakokit, kuo jūsų savo dvasingumu skiriatės nuo fašistuojančio dvasingosios Rusijos ideologo Dugino. Paskutiniai Rusijos demokratai savo, kad toks dvasingumas gali tik atbaidyti ir jie yra visiškai teisūs. Ir kol tai tęsis, kol tokie kaip jūs galės priiminėti sprendimus, lemsiančius mūsų vaikų ateitį, Lietuva niekur nepajudės. Negausime jokių investicijų, nesulauksim pasaulio paramos, nebūsime mes tarp lyderių ir nėra ko sveikinti mūsų jaunos demokratijos. Na, o dabar paskutinė įprastinė, kas 2 savaitinė rubrika, kas geresnio premjerė ir joje ne premjeras, bet meras Remigijus Šimašius. Vilnius draugiškas yra miestas, visus gerbintis miestas ir mes planuojame galbūt kitais metais Rotušės aikštės kolonas apšviesti Šiaurės Korėjos vėliavos spalvomis. Ir galiu pažadėti jau šiandien, kad ko gero komunistinė propaganda bus privaloma kiekvienoje mokykloje. Kaip žinoma, Vilniuje vyksta daug nelegalių statybų ir aš pats asmeniškai iš tikrųjų ir visokiojopai esu prisidėjęs ir prie nelegalių tvorų ir statinių žvėryne. Tai aš manau, kad čia yra labai geras dalykas, nes tokiu būdu puošime miestą. Reikia pripažinti, kad Vilniečiams labai didelis pavojus kyla dėl daugumos vairuotojų agresijos ir apskritai Vilniaus mieste gatvė situacija nevaldoma ir normaliai važiuojantiems žmonėms vietos tiesiog nėra ir nebus. Ponios ir ponai, viskas
šio vakaro laidoje. Ačiū visiems žiūrėjusiems. Primenu, prenumeruokite mūsų YouTube kanale, būkime draugais, paremkite mūsų ir mūsų laidas. Mes turime įvairiausių įdomių planų ir tikimės būti kartu su jumis dar ilgą laiką. O kol kas, kaip visada sakau jums, ačiū ir laikykitės ten. Iki!